finansų analitikas Marius Dubnikovas ir ekonomistė Indrė Genytė Pikčienė. Apie tai, tai pradėsiu nuo ponios Pikčienės. Laba diena. Iš tikrųjų, 9,3% metinė infliacija Lietuvoje. Tokia didelė ar mažai jinai kaip Lietuvai? Taip, tai matome jau kas kart tas mėnesį vis didesnius ir didesnius metinės infliacijos tempus ir tokia žvėriška 9,3% metinė infliacija stebėta tik prieš 2009 metų didžiąją recesiją, kuomet Lietuvos ūkis išgyveno perkaitimą, kuomet turėjome tiek nekilnojamo turto, tiek vartojimo, tiek ir kredito burbulus. Tad iš tiesų infliacija yra neraminantis rodiklis. Vis dėlto reiktų akcentuoti tai, kad tai yra metinis rodiklis ir nemaža dalimi tas didelis procentas yra dėl pernai metų žemos palyginamosios bazės. Nes pernai metais atitinkamų laikotarpių infliacija buvo itin žema ir tas žemas dugnas jisai tęsėsi iki šių metų pradžios, šių metų pavasario. Todėl tokius didžiulius metinius augimo tempus dar kurį laiką stebėsime ir ateinančiais mėnesiais. Kodėl viskas tai brangsta? Ir maistas, ir paslaugos, ir degalai, viskas brangsta. Kodėl? Kodėl tie 9,5% susidaro? Taip, iš tikrųjų, žvelgiant per visas prekių grupės horizontaliai, matome įspūdingus kainų kilimo tempus tiek prekėse, tiek paslaugose, tiek energetikos nešėjose. Ir jų priežastys lypi užsienyje, išorėje, išorinėse rinkose. Tai nėra didžiaja dalimi mūsų vidinės problemos, nes po pandemijos, kaip žinia, velkasi tas po pandeminis išsibalansavusių tiekimo grandinių šleifas ir tos situacijos, tie butelio kaklelio efektai, jie vis dar veikia kainas. Natūralu, kad kuomet trūksta žaliavų, ilgainiui pradeda trūkti ir produkcijos, iš kurių tos žaliavos gaminamos ir kuomet yra tokie trūkumai, deficitai, mes puikiai žinome, kad tų dalykų kainos yra priverstos kilti. Kai kurie ekonomistai sako, gali būti taip, kad na, žmonės, kai viskas taip brangsta, pradės tiesiog fokusuotis, pirkti tai, kas yra būtiniausia ir nustos pirkti, išlaidauti ten, kur nėra būtina. Ar čia išvelgtumėte pavojų tokį? Aš nesakyčiau, kad tai yra pavojus. Tai yra labai racionali elgsena, kuomet matome, kad kainos kyla. Pirmiausia, svarbu pasirūpinti būtiniausiais dalykais. Ir ypatingai dabar, kuomet matome, kad ir pačios tos būtiniausios prekės, tokios kaip maistas, energetiniai nešėjai, tai reiškia šildymas, kūras, taipogi jų kainos kyla pakankamai sparčiai. Tad natūralu, kad tokiomis aplinkybėmis tiems gyventojams, kurių finansinė padėtis nėra labai palanki, būtina rūpinti svarbiausiais dalykais ir paprasčiausiai jau nukelti tuos nebūtinus pirkinius į ateinančius laikotarpius. Bet ar ekonomikai tai gerai? Na, ekonomikai visada yra geriau, kuomet vartojimas yra ne, sakykime, tie biudžetiniai apribojimai nespaudžia. Natūralu, kad ekonomika kyla, kai paklausa auga ir smagu būtų, kad tiesiog ekonomika kiltų ne dėl kainų, o dėl nupirktų prekių, pagamintų prekių. Tai iš tiesų infliacija nėra sveika, jeigu jinai užsitęs. Labai tikėtina, kad metus baigsime su dviženkliu skaičiu. Tiesiog savaičių reikalas, taip? Manyčiau, kad tas laikas, jisai prieš kalėdas, jisai apskaitai yra linkęs, na, prieš kalėdas žmonės apskaitai yra linkę išlaidauti, na, o kai žmonės išlaidauja, kainos gali būti ir šiek tiek padidėti. Kas labiausiai brangsta? Na, šiuo atveju, aišku, akivaizdu, tai yra kūras labai ženkliai pabrangęs, elektra, dujos, šildymas, šitos komunalinės paslaugos. Lygiai grečiai brangsta ir paslaugos, nes žmonės siekia uždirbti daugiau ir tokiu būdu šios kainos auga į viršų. Maisto produktai taip pat brangsta. Kas tada? Maisto produktai brangsta dėl kelių objektyvių priežasčių. Tai viena dalykas yra paklausa, jinai išties yra didelė ir grandinės sustiekimo yra aptrupėjusios. Na, o kitas dalykas, tai reikia nepamiršti, kad ir euras paskutiniu metu prarado 8-9% vertės dolerio atžvilgiu. Na, o maisto žaliavos dažnai iš užsienio, kurias yra perkamos, jos yra konkrečiai perkamos doleriais. Ir tai reiškia, kad ne tik tai, kad pabrango patys produktai ar žaliavos, bet ir valiutos kursas mums dažnai yra nepalankus dėl to, kad na, doleris yra subrangęs. Galime sakyti, kad pinigai nuvertėja akise. Galima sakyti, kad pinigai nuvertėja akise iš tiesų, nes turint 10% infliaciją
jau krenta netgi kartais ir argumentas, kad vis tik tai algos ir pajamos auga greičiau negu infliacija, nes daliai žmonių atlyginimai apskaitai nepasikeitė, o 10% infliacija reiškia, kad na, iš tiesų pinigų perkamoji galia tikrai tirpsta ir tirpsta ypatingai greitai. Daliai žmonių turbūt infliacija ypač paliečia, ne? Vienareikšmiškai dalį žmonių, nes jeigu pagal duomenis, sodros duomenis, praėjusiais metais atlyginimai didėjo pusė žmonių, tai reiškia, pusė, likusi pusė nepatyrė algos padidėjimo, kas reiškia, kad tokia aukšta infliacija juos na, žaidžia. Bus kada tas stop, kad infliacija? Iki kitų metų pirmo pusmečio pabaigos tikrai nesimato jokios prošvaistės, kad infliacija mažėtų. Vėliau antrame pusmetyje priklausys, kaip mums seksis su virusu ir kokią aplinką pasaulyje turėsim, nes iki šio penktadienio viskas atrodė labai stabilu, bet atsiradus naujai versijai viskas apsivertė ir prasideda kiti procesai. Tai šioje vietoje pirmą pusmetį galima sakyti, kad mes gyvensime aukštos infliacijos lygyje, na, antrą pusmetį matysime, kaip priartėsime prie jo.